Sveiki visi, su jumis aš Lukas. Šiandien filmkame atsipilnuojam Call of Duty Ghost. Taigi, veisime didmečią. Be vienas. Su mano broliu. Šitą šudukų mačiuką. Šudukų. Dabar pačiausim, kas geresnį. Taigi, čia bus kaip lenktynės, būsim skirtinguose teamuose vienam būna. Vienam? Ne, skirtinguose. Geriausiai vienam. Skirtinguose. Vienam. Skirtingos. Vienam. Vienam. Skirtingos. Vienam. Gerai, vienam. Matai, koks jis mišinius. Prie šitų pe nemoka pasirodyti. Dabar išiškyti. Ne, nebijok. Ne. Kai matai, aš būsiu gaustas, aš apačioj. Pasiėmė kieną. Ir nežinau, ką man pasiimt, man atrodo, snakerį pasiimtum. Ir mes skirtinguose, ne, mes vienam sume, neškau žuvytės. Kai matė, aš esu buvo matyti. Jausiai, ateitinė į mano gražį veidą. Taigi varma. Išsiruošiu. Kai matote, aš viršutinės. Dabar pasim gaustą. Gaustą? Pasikeis vilkimą. Kaip? Nu ble, taip. Iksą. Iksą? Viršūnės. Ir? Šitas? Taip. Ir kuo atsiras ply pasaky. Snapėm visam. Ply? Ir. Čia ply ble. Sukrėt. O, mes dabar vienas žmogus. Jis tave mimi. Mimi kažkoks snaiperis. Nu, tu gal negi praskėtum, blėt, paspaus kvadračiuką. Tai tu kūrų man. Kas tau jį yra? Nu, tai pasikeisti į masilį. Ir labiautų. Žaisk! O dar čia gali paspausti. Jėzus Marija, tu toks išpadžiai stovimą. Ai, va, neskeis, ne! Ateik prie. Nu, plėma, kaip mautos. Ateik, žinai, prie kur? Wow, čiteris. Pėlį net. Įduna, jam. Gazinu. Surado ir tokius gazinu. Ai, tu savo, va dėl ko negalima būti aukštai. Ir mane taip dievas paudžia. Aš pili. Palauk, nu. Ačiū nuėjimus sniper postą. Mes turim slaštą postą sniper. Taip ir. Čia. Tu snaiperį turi, ne? Ne, negatyvai. Ten
Nepamiršau, kaip ten vaikia. Nu, tai tu pamiršai. Ai, va, va, matau. Ne. Nepažįstu mus kažką. Ai, draugas mus. Šukam žemė. Ne. Jo. Šuk pats. Yra ten čiubas. Pabėgu, bet. Nu, stičytorius, nu, matai, kaip praskrido. Aš jau malkų skraidau. Matai, kaip ten... O, nu, eina. Ai, kad tu savo taip ir galvoji. Nu, ką man pasimok? Ai, tu savo nu turi mokas, nu. Šaudyti tai tikrai nemokas. Vien tas gerai, bet kad vien. Ai, tu mačiu! Vizi! Tai kažkas nemoka. Tu nemoki. Prie malūno? Ja. Ugnėsiai. Pažiūrėkite komentarus, jeigu noriu dar vieną matyti online epizodų. Jūs taip matyti. Žinau. Turi du. Ką du? Ką turi du? Jepa. Tokius pačius šatulus, ne? Ani, lieškumės. Ateik čia, matai? Aš užtesiu. Kaip čia perlį? Nesuprantu, aš pats. Gulb, matai. Stand up. Tik tai man jau nukau. Aišku, čia... Neduokit! Kur? O kur tu dada? Taigi tą pastatą. Stand up. Hoppa. Štai man. Taigi tą pastatą. Aš šitą. Vienu vangu. Aš šitą pusę. Matai, nu, tai bloga pusė atsisukės. Kur tu ten? Tu mokėte? Auč. Aš tą tautį nevyko. Nenudėjau. Vieną kartą reikia nesam bėgančių namų. Palauksiu gal tavęs. Aš jau pasitės nekartus. Ai, uždarytų. Sudavo paskui. Aš tai iš karto patovys. Kur? Žuopam! Gulb tave pasunkiam nužudyti. Išdėlėsime snaiperis. Man čia daužyti ragus, man pats kol. Žinai? Gulbės pasunkiu snaiperis kol. Šitom praptau. Matom be pilį. Kur? Na. Na, šiaip matau. Šiaip. Pažiūrėk į mane. Headshot. Nu, pašumpi mane. Ir nusivečiau žemė. Atsistokim pamatyti. Pašumpi mane ir nusivečiau. Pop. Jei aš atsistausiu. Aš skraidūnas. Atskirto į bombą. Matai, kur tu dėgams pasakas? Čia. Nu, žinai, kur. Aš patinėmis. Kur tu?
Tum-tum. Dadam. Dadam. Kur tas degantis namas? Vau! Priešai. Ar jūs matote? Nu, tu tiesiog dėjai. Žmonės, kai duvės, sako, garsiau kalbėti. Nu, tai va, mes pradėjom garsiau kalbėti. Jeigu kam, tikiu, kai mes filmuojam. 10 minučių, dar 5 minutės, tai manau, dar pavyks pavyks dar vieną deathmatchą padaryti. Jeigu norės, padarysime ir antrą dalį. No. Tai manau, po šito iš karto ir bus antrą dalis. Gal pasirinksim šį sykį kitą mepą? Mes jau tą pirmą jau gerai jau žinom, bet neįsim. Jo, mes jau žinom. Šitas. Strike zone. O, šitas buvo geras. Apsišik. Šitą žaidim tik ką. Viduj smagu šiaip tai. Jo. Bet gal žaidžiam savo mepą. Jo, van, savo. Team diff match. Percent mode. Start match. Start match. Čia dabar su guardianais. Bus sunkiausia biski. Jo, kol numirsim. Taigi dar 4 minutės turim. Kol numirsim, manau. Ane? Mhm. Mums šūdas bus jai tėtė, su mama grįž. Pohui. Jeigu kam įdomu, tai filmuojam tik tai, kai būnam vieni namuose. Tai grįž iš mokyklos, tai nežinau. Kas? Man atrodo, rytoj irgi kelsim vieną video. Tai grįžim. La. Okay, matau, čia... Prie manęs atsirado kažko. Aš matau helikopterį. Imk. Viską. O ką tas helis daro? Daug ką. Va, matau tikrą helį. Pala. Stok. Atvarau. Į pilį varom. Aš už tavęs. Štai sakau. Va, atskrenda helikopteris. Kur? Kur čia buvo? Mano helis. Štai. Savo. Visi. Pipir. Už tave. Už tavęs, nu. Taškiai ten, o aš ten. O, čia gera vieta, irgi taškiai. A, bet man baigysi šūnai. Ne, nesibaigy. Įstrigom visam laiku. Tai va, irgi negali pajudėti. Ai, va, aš galiu. Bet čia gera mėsmalė. Tu matai, gali mane pakelti. Nes aš tai apsiverčiau. Pakel. Are you okay? Pala. Not much, but great. Ai, man pasieko vėring. Neišlys taip. Ona parbėga vienas. Šaudyk. Guli. Turim laisvą laiką, galim bėgti towerį. Pasim towerį. Varau. Paimė. Paimėjau, aš irgi. Čia gera mėsmalė. Tu būk ten, aš einu čia. Žinokit, žmonės, čia gera mėsmalė. Tu saugo klaiptus covering, nes čia irgi lips. Ten matau už apguną. Neįsim dar. Ne, per kitą įsim. Jo. Daugybė čia ištarysim. Tai manau, pratęsim kitą epizodą.